Esu Liudas, esu iš kompanijos Sneaky Box, esu studentas, tikriausiai esu labiau informatikas, tai tas žmogiukas, kuris sėdi rūsyje ir visą laiką programuoja, bet programuoju ne vienas. Tai tikriausiai kaip ir kiekviena gera istorija prasideda labai toli ir labai senai. Ar pažįstate nors vieną iš šitų pavadinimų? Dar tikriausiai turėjau paklausti, ar nors vienas esate žaidęs nors vieną žaidimą. Visus esate žaidęs. Aš irgi esu visus žaidęs. Aišku, ne pamokų metu ir neduok dievę. Tai aš esu juos tikrai žaidęs ir tikriausiai jie mane įkvėpė tapti žaidimų kūrėjų. Bet pradėjome visi nuo to, kad universitete vykusiame renginyje, ir jie visą laiką vyksta, tai yra game jamai. Gal kas nors esate girdėjęs apie tai? Yes. Tai yra tos 48 valandos, per kurias žmonės susirenka, studentai, moksleiviai, įvairiausių specialybių žmonės ir kuria žaidimus. Tai mūsų komanda, visi informatikai ten ir susitikome, visi pradėjome ten savo kelionę link tikriausiai dėl žaidimo, apie kurį papasakosiu. Tikriausiai išnekėsiu daugiau apie žaidimus, ne apie verslą, bet jeigu turite kokį nors klausimą, to irgi pradžioje nepasakiau, tai būtinai mane pertraukite, ar labai noriu, kad kas nors mane pertrauktų bent kokius 5 kartus ir užduokite klausimą, kas jums rūpi iš žaidimų, iš informatikos, iš tiksliųjų mokslų. Neklauskite apie draugės ir taip toliau, aš informatikas. Tai mūsų komanda, tie visi žmonės, kurie, tiesą sakant, 1, 2, 3, 8... 11 mūsų komandos narių, visi susitikome tose game jamuose, visi esame iš tiksliųjų pakraipos, tikriausiai taip reikėtų sakyti, informatikai, dizaineriai, kuriame piešiame. Aišku, yra visokių situacijų, kuriuose mums būna sunku, šita nuotrauka puikiai mus iliustruoja, tai yra rykliai ir gorilos duodantis 5, tai mes labai daug pykstamės, bet galiausiai gorilos ir rykliai susitarė. Tai būdami universitete, dalyvaudavome įvairiuose renginiuose, kaip ir jūs dabar dalyvaujate šitam renginį, bandėm pristatinėti savo kuriamus žaidimus, savo kuriamas idėjas. Ir galiausiai atsidūrėme Kauno technologijos universitete. Tada pradėjome dalyvauti viename iš Microsoft rengiamų konkursų ir turėjome savo super idėją, kurią pradėjome braižyti, tai buvo žaidimas be abejo, kurią pradėjome braižyti, universitetas mums labai padėjo ir turėjome ten savo tokią patalpėlę, kurioje galėjome viską užrašyti ir taip toliau. Ir po kokių gerų 3 mėnesių braižymo ir ten buvo baisiai didelį žaidimą, norėjome kurti, kaip ir visi pradedantys žaidimų kūrėjai, niekada to nebuvome darę, tai nuo ko pradėsime? Tai pradėsime nuo World of Warcraft. Kas žino tokį žaidimą? Keli čarai iki 90 lygio, pusę metų darbo. Tai visko labai daug pribraižėme. Žiauriai sunkiai dirbome naktim, dirbome savaitgaliais, nes tai mums patinka. Žiauriai daug visko pridarėme ir atsidūrėme praktiškai tokioj situacijai. Vienu žaidimu susirinkusi inžinierių komanda norėjo. Man visą laiką gerai, kaip žmonės. Aš tikiu, kad aš labai prastai. Tai iš esmės savo žaidimu bandėme išspręsti, yra tokios nustatytos tenai 10 svarbiausių tūkstantmečio problemų, kurias reikia išspręsti jungtinių tautų nustatytų ten. Tai mes bandėme vienu žaidimu viską išspręsti, bet pasirodo per 3 mėnesius ant lentos nesugebėjom to sprendimą nubraižyti. Tai visi susirinkome ir nusprendėme, kad mums reikėtų šiek tiek koncentruotis ir gal paimame ne 10 problemų spręsti, bet gal sprendžiame kokią vieną. Ir tada nusprendėme, kad imsimės ekologijos ir pasirinkome kurti žaidimą apie ekologiją, kur mūsų herojus stengsis išgelbėti nuskriaustą žemę, kuri yra, tarkime, herojus keliauja į ateitį ir ateityje pamato, kad žemė yra labai užteršta ir jis per savo visą kelionę, be abejo, jis nori grįžti namo, nes kiekvienas herojus nori grįžti namo, bet savo kelionėje jisai netyčia išgelbėjo visą žemę nuo visų katastrofų. Tai turėjome herojų,
Tada turėjome jo kelionį į ateitį, be abejo turi įvykti kažkoks didžiulis sprogimas, jis ten kasė artefaktą kažkokį, tai įkirto, įvyko sprogimas, jis nusikelia į ateitį. 10 metų, viskas super. Sukūrėme regionus, kadangi viskas yra užteršta, tai žmonės susiskaldė ir jie nebegali išspręsti vienos didelės problemos, nes jie pasidalino, iš tų visų šiukšlių pasistatė didžiulės sienas, su kuriomis atsitvėrė vieni nuo kitų ir herojus iš esmės per visą žaidimą bando juos suvienyti ir taip išspręsti ekologijos problemą. Žaidime be vaikščiojimų ir be viso kito galvojame, kad reikėtų kažką tai įdėti prieš kažką reikia kovoti, velnės, nes ką ten vaikščioti, tai aš kieme galiu vaikščioti. Nežinau. Įdėjome monstrus. Prikūrėme visokių monstrų, kurie irgi gimė iš šiukšlių ir jie ten kovoja su mūsų herojumi, bet negalime paleisti herojaus kažkaip tai neapsiginklavusio, ką jis su kauptuku ten kovos archeologas. Su teptuku kovos. Ne, sukūrėme jam ginklus, sukūrėme jam patobulinimus, kurie jam padės išgelbėti ir kovoti prieš įvairiausius monstrus. Iš esmės pačiu žaidimu stengiamės parodyti, kad kaip ir žaidime, tai yra kovojant su visokiais taršos monstrais, taip ir realybėje atsirūšiavimas yra naudingas. Ok, tai galiausiai gimė mūsų žaidimas, tai susidūrėme kūrimo metu, gal kas nors turit klausimų? Aš labai mėgstu klausimus. Ne. Ok. Tai žaidimo metu, iš esmės kaip kūrėjai, kadangi aš manau, kad visi inžinieriai yra labai kūrybingi ir tuo pačiu, aišku, žaidimų kūrėjai galbūt dar labiau kūrybiškesni yra. Ir galima sakyti, kad vienintelė problema didelė, su kuria susidūrėme, kad mes visą laiką galime sugalvoti, ką galime sukurti, bet tam tiesiog nebėra laiko. Tai čia yra vienintelė ir didžiausia problema, su kuria susidūrėme. Tikriausiai čia norėjau, kad kas nors užduotų tą klausimą. Nežinau. Ok, tai galiausiai turėjome žaidimą ir visai tas žaidimas mums neblogai gavosi. Tame konkurse, kur prieš tai ten vieno iš pirmų skaidrių minėjau, mes tapome iš esmės tarp 10 geriausių pasaulyje. Visai neblogai. Išvažiavome į Sidnėjų, visą kelionę apmokėta, viešbučiai, 5 žvaigždutės. Viskas buvo fainai labai. Turėjome tik tai pristatyti visam pasauliui, ką mes padarėme, ką mes suprogramavome. Padariau vieną skaidrę, kurią norėjau tikriausiai paskatinti, jeigu kas nors galvojate, kad, tarkim, nežinau, iš mano srities tai yra žaidimai, tai jų yra begalės ir kiekvieną dieną tikriausiai sukuriami po 200-300 žaidimų į dieną ir jie sukeliami ir atiduodami žaidėjams žaisti. Tai čia yra panašiai kaip su knygomis ir su stalais. Tai jų irgi pasaulyje yra labai daug, bet juos vis gamina. Tai manau, kad inžinierių jų niekada nebus per daug ir rinkitės inžinierius, rinkitės tiksliuosius. Ačiū.